Senas toks anekdotas, sovietinis dar, tarybinis, atsiuntė Romukas iš Klaipėdos, bet papasakos. Sovietiniai laikai, tarybiniai laikai, po darbo, jauna, graži moteriškė, bet po darbo pavargus visa, nubėga į parduotuvę, atstovi didžiausią eilę prie sūrio, po to bėga atstovi didžiausią eilę prie pieno, tada nueina atstovi didžiausią eilę prie dešros, tada nueina atstovi eilę nedidelį eilę jau prie duonos, tada vėl nueina atstovi didžiausią eilę prie daržovių ir su tais visais krepšiais išeina iš parduotuvės visa, apsikrovus vis ant gatvės, o čia staiga privažiuoja prabangus fantastinis limuzinas. Išlipa šeichas, čia šeicho patarėjai tik tai rožių lapus meta po kojų jam ir jai. Jinai stovi taip nesupranta, šeichas prieina prie jos, o gražuolė, mano nuostabiausia gražuolė, aš kai tave pamačiau, aš išėjau iš proto. Važiuojam su manim, aš tave paimsiu, tu mano būsi 60-oji žmona, gyvensi kaip karalienė mano hareme. Žiūrėjau, nu jo, blėt. Tai man iki pilnos laimės dabar kaip tik ir trūksta stovėti eilėj prie bydo.